Labą dieną, su jumis aš, gidūnė profesorė Dalia Sekmokienė. Kalbuosi apie taip, kaip pagerinti žarnyno veiklą, nes labai didelė dalis mūsų sveikatos, nuotaikos, tai priklauso nuo serotonino gamybos žarnyne, toksinių medžiagų pašalinimo, priklauso nuo žarnyno veiklos. Ir jūs matote, žarnynas yra storasis ir plonasis. Daugiau galbūt kalbėsiu apie storąjį, bet ir apie abu žarnynus, kaip pagerinti jų veiklą. Nes senovėje žmogus valgė visai kitaip, daug pasnikavo tuo laikotarpiu rūsčiomis žiemomis Lietuvoje, Skandinavijos šalyse. e, Mūsų žemės driekėsi toli link Juodosios jūros, iki slavų gentis, iki Uralo kalnų, apie Sibiro mitybą mažiau žinau. Ir būdavo rūsčio žiemos ir žmonės netgi virdavo žieves, jas kramtydavo. Ir kažkaip žarnynas visą tai sugebėdavo perdirbti ir gaudavo visiškai kitokių medžiagų. Ir naujausi moksliniai tyrimai, kaip nekeista, iškart užbėgsiu už akių, parodė, koks kenksmingiausias maistas iki 12 valandų jis gali išbūti žarnyne ir gali nebūti įsisavinamas plonajam žarnyne, kuris turi nuostabią sudėtį, tai yra daugiausia amino rūgščių, bet žarnyno sveikatai nėra palankus, tai yra kepta mėsa. Galbūt dėl to, kad mes įpratom valgyti tokį lengviau virškinamą maistą, daug daržovių, daug košių ir visa kita. Galbūt, kad ir senovėje tos mėsos nebuvo tiek daug, kiek kalbama, kad ten žvėrį sumedžiodavo ir vien būdavo mėsa. Bet tai tikrai mokslo įrodyta, kad niekas nevalgydavo du kart per dieną, kaip dabar, kam pusryčiam dešrų, kitų dalykų. Taigi pradedam nuosekliai, kas yra tas žarnynas, kas gadina sveikatą, kas gerina, kokios gali būti žarnyno lygos. Jūs va matote storąjį žarnyną, tai yra kylančioji žarna, skersinė, tada nusileidžiančioji riestinė ir tiesioji žarna. Ir čia maistas, kuris jau mum atidirbęs, nereikalingas, turi būti skirtas pašalinimui, išmetamas. Ir visas žarnynas, tai yra ir storoji, ir plonoji žarna. Maistas iš skrandžio, kur daugiausia skiriasi pepsinas, suskaldo mūsų egemino rūgščių, paskiau kasa ir tulžis į plonąjį žarnyną įskiria savus fermentus, plonasis žarnynas šiek tiek jų dar ir pagamina ir maistas skaldomas iš monodalių ir pagrindėjai plonajam žarnyne ir turi vykti įsisavinimas, tai yra į kraują išmetamos to maisto monodalys. Tai tiek plonasis, tiek storasis žarnynas labai labai svarbus. Plonasis maisto medžiagų įsisavinimui, o storasis imunitetui ir serotonino gamybai peristaltikai. Taigi plonasis žarnynas. Kokios funkcijos? Maistinių medžiagų įsisavinimas, jau sakau, pagrindinė maistinių medžiagų įsisavinimo vieta. Ir tik dabar pradėta mokslo tyrinėti, nes jūs žinot, liaudis sako, ar jau žarna. Ir specialūs tyrimo metodai skrandžiui tirti yra galimi, būtini ir tai yra tarsi tokia specifinė procedūra, kai mes matome žarnyno seneles, ar ten nėra ūglio, visa kita, bet ar įsiskiria pepsinas ar neįsiskiria, tie tyrimai neparodo. Galima paimti tik skrandžio sultis dar ištyrimui papildomai. Ir skiriama ši procedūra dažnai ir žmonės jos bijo. Kolonoskopija, kai yra storosios žarnos tyrimas, prieš tai ją ištuštinus, ten specialiom medžiagom išsivalius, prieš dieną irgi parodo storosios žarnos veiklą, ar nėra divertikuliozės, išsikišimų visokių, bet neparodo, ar gaminamas serotoninas, ar gerai veikia limfmazgiai, ar nėra dirgliosios žarnos sindromo. Taigi, o plonai žarnyną tik tai specialiai nurytas kaip robotukas, tai labai brangi procedūra. Šiaip galima tik įtarti plonojo žarnyno ligas. Nes ten virškinimo fermentų sekrecija, sakiau, plonoji žarna priima tulžies rūgštį. Mes, kai valgome sunku keptą maistą, labai specifinė sunki tulžis
turi gamintis ir kartais labai tai būna sudėtinga, nes į skrandį einantis turinys yra rūgštus, o jau plonajam žarnyne jis turi būti šarminis. Ir jeigu organizmas nesugeba to pakeitimo įvykdyti, tai nudeginama ir plonoji žarna, ir ten atsiranda irgi opos ir visa kita, ir tai labai sunku ištirti. Aišku, mes turime jausti, kai mums skauda maudžia, nustot valgyti, tai retai kas taip daro, bijo, kad kas atsitiks, gerti maltų semenų klijukus ir, aišku, gydytis pas gydytojus, čia jau pavojinga būklė. O šiaip plonoji žarna gamina fermentus ir įsisavina suskaidytus iki amino rūgščių baltymus. Tai jau sakant, į kraują tik amino rūgštys, į kraują tik monosacharidai, į kraują tik riebalų rūgštys. Ir turi labai didelę įtaką tulžis ir visi kasos fermentai. Ir jokių būdų neturi būti tokio didelio sudirgimo arba ten labai daug bakterijų, kas SIBO tokia lyga. Ir kaip jos išvengti irgi yra natūrali, normali mytyba ir kad mes tik tai labai būtinais ir sunkiais gyvenimo periodais gavę sunkią ligą vartotumėm antibiotikų. Ir, ir tiek plonoji, tiek storoji žarna atlieka peristaltinius judesius, kurie irgi labai priklauso nuo to, kiek žmogus juda, ar judina liemenį, ar kartais pastuksena, ar pritupia, atsistoja. Tai tie pratimai, kai aš atsitupiu, atsistoju, tą galima atlikti ir darže, netgi atsitupus truputį paeiti taifa žasele, ką mes nepripratę. Tai labai pagerins peristaltiką, tiek plonojo, tiek storojo žarnynų. Yra specialūs taškai masažuoti, jeigu mes blogai jaučiamės ir jaučiamės, kad labai tiek plonojo, tiek storojo žarnyno peristaltika vangi lėta, duoda gydytojo vaistų, bet geriau apsieiti be jų. Nes jeigu peristaltika vangi, tai netoli ir vidurių užtekėtėjimas, tai va, žarnyno judesiai. Ir aš esu daug rašiusi ir apie vidurių užkietėjimą, ir apie divertikuliozę ir kokius probiotikus yra vartoti. Visada perskaitykit, kaip bet kokį mano video žiūrit aprašą. Ir apraše po trumpo aprašo ir po to laiko kodų yra visada nuoroda į būtinus pasižiūrėti video, nes aš nenoriu kartotis, nes kam labai panašus keli video, jeigu jau aprašyta, kaip gydyti vidurių užkietėjimą, kaip gydyti divertikuliozę, ir kokius probiotikus, prebiotikus vartoti. Visa tai yra ir šis iki bus duota apraše. Bet žiūrėkite iki galo viską pasakysiu, ką daryti. Dabar tik tai apie funkcijas. Taigi, storasis žarnynas, tai vandens, paskutinis vandens lašas atiduodamas, jeigu organizmui reikalinga ir aišku, tada žarnynas, žarnų turinys kietėja ir žarnynas sunkiau išstumia tą turinį, vidurių užkietėjimas, už tai gerti reikia pakankamai. O taip pat storoji žarna dar ir mineralinių medžiagų šiokį tokį balansą palaiko, inkstai labiausiai. Bakterijų veikla, super ekstra, va čia tai reikalingi probiotikai ir mes jų veikla nepatenkinti, nes beveik visi yra gavę ne kartą antibiotikus, ypač vyresni žmonės. Ir jeigu nevalgoma daug augalinio maisto turinčio prebiotikų, tai yra tarsi pašaro, kabutėse tam probiotikam, tai mums labai blogai. O jeigu daug valgom ne bulvių košės, o kaip garnyras spalvotas troškintas daržovės, tai bus ir prebiotikai, ir antioksidantai kartu lėtinių lygų, ypač autoimuninių žarnyno lygų, bus profilaktikai. Taigi dar tos bakterijos sintetina netgi sviesto rūgštį, kuri irgi labai reikalinga mūsų organizmo medžiagų apykaitai. Taip pat K, B grupės vitaminus, jeigu gera žarnyno mikroflora, labai daug limfmazgių yra žarnyne, taigi toksinių medžiagų nukenksminimas, limfą reikia valyti kartkartėmis, jeigu pasnikaujam, limfa ir taip įsivalo. Jeigu mes teisingai maitinamės, tai jokių valymų nereikia išskyrus 2 pasnikus. Išmatų formavimas, taigi viskas, kas nesuvirškinta, lieka išmatose ir išmetama. Ir dar pajuodinau netgi.
Visas žarnynas atsakingas už serotonino gamybą. Irgi duodu video. Apie serotoniną yra keli mano video, nes visi galvoja, kad tai už nuotaiką atsakingas specialius neurotransmiteris ir jis galvos smegenyse tik yra. Taip, jis eina ir į galvos smegenys, bet jis labai atsakingas ir už žarnyno peristaltiką ir veiklą ir gaminama žarnyne. Žarnyne. Jo didžioji dauguma pasigamina ne galvos smegenyse. O taip pat imuninė sistema. Jeigu geras žarnynas, geras imunitetas. Sveikas žarnynas, geras lygų sveikas. Mano kalboje apie 70-80% imuninės sistemos ląstelių yra žarnyne. Tai svarbu. Limfmazgiai, kurie gali nukenksminti viską. Netgi vėžinės ląstelės pastoviai organizme dėl genų pažaidų atsiranda, bet jeigu yra limfmazgiuose tvarka, tai yra 4 tiesiog barjerai, kuriuos turi organizmas nugalėti, kad tas vėžinės ląsteles sunaikintų. Tai labai svarbu mums geras imuninis atsakas. Tai ir labai plačiai paplitusi lyga yra sudirginto žarnyno sindromas. Ir kartu kartais būna su to pralaidaus žarnyno sindromu. Tai jeigu tik tai mes atstatom pralaidaus žarnyno sindromą ir dirgliojo žarnyno sindromą nugalim, tai atsistato serotonino sekrecija, išnyksta niurinų nuotaika, aiškėja sąmonė. Tiesiog nelieka tų depresijų. Lietuvos duomenų neradau, vienam straipsnėje, kad 10-15% amerikiečių kenčia nuo to sudirginto, suerzinto žarnyno sindromo. Ir dalis jų kreipiasi, kaip įsivyščiusiose šalyse žmonės į medicinos pagalbą, dirgliosios žarnos sindromas. Į tai įvairūs simptomai. Vidurių pūtimas, skausmas, raižymas. Tai įvairiausi simptomai, kurie rodo, kad kažkas negerai tame žarnyne viduje, galbūt gleivinis pakitimai yra, galbūt nėra probiotiko, galbūt tiesiog sutrikusių peristaltika. Ir tas sudirgusio žarnyno sindromas tiksliai nenustato, kas vyksta žarnyno, bet tiesiog diagnozuojam. Ir tai užkietėjimas, pakaitomis su viduriavimu, neprognozuojamos tiesiog žarnyno reakcijos. Serotonino nėra, depresija, bet kiti vadina, bent amerikiečiai, tokią žarnyno būklę, žarnyno depresija. Mes lietuviai taip nevadinam. Tai susijusi su sumažėjusia serotonino gamyba. Nervinės ląstelės žarnyne reguliuoja virškinimo procesą ir iššaukia jo raumenyno sutraukimus peristaltiką. Ir kai serotoninas žemas, tai sutrikdoma žarnyno balansas. Ir nepakankamai aktyviai veikia ir tada išmatos nestumiame žemyn, įsipučia tie kapšai, kišenės, kur sustovi išmatos, maistas žiauriai pūna, kaip sakiau, ypatingai mėsa pūna, jeigu jinai nestumiama žemyn. Ir o puvimo metu įsiskiria be galo daug toksinų, apsunkinama kepenų veikla, iššalėtinės lygos. O kepenys tada pačios negamina amino rūgščių, ko nenustatysi. Jau daug kartų sakiau, neaktyvuoja skydliaukės, hormonų ir daug kitų funkcijų, nebegali kaupti mineralinių medžiagų atsargų, nes kepenys, mes žinom, tik detoksikacijos organas, taip nuo vidurinius laikų daugumą išmokti. Bet visų kitų funkcijų, kurios nagrinėjamos tik dabar, mes nežinom, kad, pavyzdžiui, jeigu mineralų trūksta, tai kepenys. Ir visa tai susijęs su žarnynu. Žmogų reikia nagrinėti kaip vienį. Nėra kažkokios vienas organas visada sutrikęs, sutrikdina ir kitus organus. Ir jeigu net mes pradėsim nuo kepenų, ne nuo žarnyno, šiek tiek padėsim ir žarnynui. Padėdami žarnynui padėsim visai virškinimo sistemai. Padėdami skrandžiui taip pat padėsim visai virškinimo sistemai. Taigi reikia rūpintis visų žmogumi ir tai yra be galo svarbu šiuolaikinėje supratimoje. Dažniausiai žarnyno lygos - disbakteriozė, kai trūksta gerųjų probiotinių bakterijų, tai būna laktobakterijos arba bifidobakterijos. Pažiūrėkite aprašymę mano video apie probiotikus, vidurių užkietėjimas. Daug yra priežasčių, mityba speciali irgi apačioj mano video, kaip gydyti vidurių užkietėjimą. Yra divertikuliozė, vėl yra video atskira. O motorikos sutrikimam dar kartą sakau, kad turit sukti liemenį, pritūpimus daryti, tam tikras jogos pozas rodau šiandien. Ir kad būtų daug nekaloringo maisto ir jis tada žemyn stumėsi ir kad gamintųsi serotoninas.
žarnyne, kai atstatysit žarnyno veiklą, valgysit daug spalvotų daržovių, tada bus labai gerai. Autoimuninė žarnyno lygos jau čia yra sudėtingas procesas, jau čia yra ir genų pažaidai, jau būtinai turint topinį kolitą, Krono lygą reikia kreiptis pas gydytojus, jie paskirs, galbūt reiks ir hormonus kažkokius vartoti, bet be to prasidės kraujavimas ir labai labai daug bėdų iki žarnyno vėžio. Ir kaip atstatyti žarnyno sveikatą? Labai svarbu atstatyti, kaip sakiau, imunitetas, nuotaika, medžiagų apykaita, net odos būklė. Pagal kinus plaučiai, žarnynas ir oda reguliuojami to pačios bangos dažnio. Ir jeigu ten buvo su žarnynu blogai, tai po kiek laiko gali išlysti ir odos vėžys, ir bėrimai, ir kažkokia psoriazė. Jeigu aš pažįstu žmonės, kurie persirgo šiltinę, tuoj po karo, tai vėlyvesniam amžiui turėjo 5 šeimos nariai, turėjo odos baziliomas, astmą, kai kas ir žarnyno polipus, bet oda buvo labai nukentėjus visiems, nei iš šio, nei iš to atrodo. O tai yra tas pats bangos dažnis ir, kaip sakoma, tik kita forma sutrikusi medžiagų apykaita pasireiškia. Štai keletas patarimų, kaip palaikyti gerą žarnyno veiklą. Mityba. Daug skaidulinių medžiagų. Stimuliuos tą motoriką, jeigu pačiu judėsit. Ir maitins gerasias žarnyno bakterijas, ypač trumpos grandinės maistinės skaidulos prebiotikų. Tai vaisiai, obuoliai, bananai, morkos, svogūnai, česnakai, žiediniai kopūstai, salotų. Beveik be bulvių dariau troškinį, pakepinau svieste jį, bet jeigu sočių riebalų arba cholesterolis padidėjęs, geriau vartoti aliejų tinkantį kepimui. em, Specialiam tokiam kietaus mažam britvonėlį em, morkas, saldžiasias bulves ir baklažanų, o paskiau įdėjau cukinijų nemažai. Ir dar ir paprastą bulvę dėl masės, kad būtų sotu keliems žmonėms. Ir priedo jūs valymosi metu, kai viskas įsitroškina, aišku, galit suvalgyti ar šalia įsivyrę lęšių, ar kas kiaušinį, žinot, kokį baltymų šaltinį jūs naudojat, ką valgyt pusryčiam. Taigi dar nesmulkinti grūdai, avižos, grikiai, ankštiniai augalai irgi yra žarnyno šluota. 30 gramų skaidulų, lietuviai 12 suvartoja vidutiniškai. Štai kad bulves valgo. Rauginti. Rauginimas yra fermentacija. Bakterijos išskiria fermentus ir skaldo. Cukrų dažniausiai paverčia pieno rūgštimi ir pH pasiekus 4,6 puvimo visos bakterijos inaktyvuojamos ir šitie produktai daug ilgiau negenda visoje temperatūroje. Už tai nuo seno raugino ir obuolius, ir grybus, ne tik daržovės. Čia matosi įvairius raugintos daržovės. Ir morkos, ir burokėliai, ir kopūstai, ir agurkai savaime. Tai subalansuoja žarnyno mikrobiomą, palengvina virškinimą, valgom ir vasarą. Jeigu nuvažiuosit į Turkiją, matysit, kiek ant stalo raugintų daržovių ir visi ima tiek šviežias, ir sako, ką tie turkai kvaili vasarą raugina. Tokios buvo tradicijos, o sakau, moralės normos tradicijos visada turi labai stiprų materialinį pagrindą, nors ir neištyrinėta per tūkstantmečius, visada atsirenkama, kas geriausia. Ir šaltiniai, natūralus jogurtas, šiek tiek be pridėtinio cukraus, kas gali vartoti kazeiną, bet to jogurtuose rūgpienys jau būna apskaldytas į mažesnius biologiškai aktyvius peptidus. Kefyras, rauginti kopūstai, kimči, jūs susiraskit receptus ir kas tas yra kimči, korejietiškas valgyt, agurkai, miso, kombučia, grybas, o taip kelis kartus per dieną. Jeigu nežinot ir nesidorit kimči ir kombučiom, tai užtenka lietuviškų daržovių raugintų. Prebiotikai. Va čia prebiotikais turtingas maistas. Jūs matote ir porą, ir šparagai. Dabar lietuviai jau augina daug šparagų, nes asparagus racemosus, šatavari. Ajurvedoje labai daug ligų gydo, labai daug naudingų medžiagų. Padeda pastoti, labai gerai gimdai. Ir matot, ir saldžiosios bulvės, ir paprastos bulvės, ir netgi uogos, visokie šakniavaisiai, svogūnai, česnakai, tai yra prebiotinis maistas.
topinambai, turi daug inulino. Tai yra unikalu žarnynų, bet po truputį. O venkite žalingų produktų. Tai yra perdirbtas maistas, va smarkiai, visokie čipsai, visokie apdoroti, daug kartų išpūsti tie kukurūzai. Rafinuoti, tai yra perdirbti grūdai, balti miltai, kurie neturi maistinių skaidulų visai ir B grupės vitaminų, nes viskas lieka lobelė ir dar išimamas grūdų gemalas. Šie produktai gali neigiamai paveikti žarnyno mikrobiotą, skatina uždegimus, sukelia disbalansą. Hidrintai riebalai dedami visas batonus, bulkutės, bet kartais, pažiūrėjau, aš pasižiūrėjau juodą duoną čiabatą, nusipirkau Maksimai, buvo parašyta, kad su aliejumi kepta, su sveikais riebalais, nehidrintai. Ir visada tas yra, ir sėklų kartais įdeda į tas duonas ir taip toliau. O taip hidrintų riebalų alkoholio vengti. Alkoholio, jeigu turit uždegimus arba žarnyno uždegimus, visiškai nevartot. Nes tai prisidės prie labai prastos žarnyno sveikatos. Nes alkoholis nedezinfekuoja, kaip, pavyzdžiui, sakysim, juodgrūdį grybas šagą palieka gerasias, užmuša blogasias bakterijas. Kaip tas mechanizmas veikia, yra plačiai amerikiečių ištyrinėta, bet tai sudėtingo. Taip užmuša ir gerasias, ir blogasias alkoholį. Už tai žmonės apsinuodė kaip nuo radiacijos žarnynoje. Užmuša mikroflorą, be mikrofloro žmogus negyvena, tiesiog užmuša gleivinių darbą. O kas yra visavertis maistas? Mato daug žalumynų, yra ir daug skaidulų. Gali tai būti ir truputį kažkokio sūrio, gali būti truputį mėsos, kaip baltymų, burokėliai, daug daržovių. Stenkitės kuo daugiau neapdorotų maisto produktų. Ir ką iš to gausite? Labai daug gausite. Gyvenimo būdo įpročius dar turite keisti. Gerkite pakankamai vandens. Ryte būtinai kambario temperatūros gali būti labai skistas semenų kisėlius, net jeigu ir nesergat virškinimo lygomis, žarnynas padėkos. Truputį rūgštelės įpilkit natūralios citrinų, svarainių, išspauskit, kas turit, rudenį, spanguolių. Nu, tai sakau, pagal sezoną, kas ką turi. Ir dieną. Labai labai kruopščiai sukramtykit, nes tada daug geriau angliavandeniai virškinami sudėtiniai. Nes virškinimo procesas prasideda burnoje ir tai leidžia įsisavinti visas maisto medžiagas daug geriau, jeigu geriau virškinam. Tuštinkite. Neslopinkit poreikio tuštintis. Tiesiog aš manau, kad dabar visur yra tie tualetai, darbuose, visur. Ir kadangi mes jau nebetupėdami tuštinamės, kaip teisinga poza būtų, tai pasidėt kažką, tai kiti sako, kad knygų, bet aš knygą skaitau, kad daug radau tokių patarimų, štai išdrįsau įtraukti. Aš knygą skaitau labai didelę nepagarbą į tualetą neštis ir dėtis kojas. Nebent jau jūs turite tokias, kartais būna senovinės, bet nevertingos knygos, kažkokie senų žurnalų rinkiniai, tiesos, ten jaunimo tiesos susekti, laikėte dėl kažkokių priežasčių ar krosniai pakurt ar ką, taip geriau suoliuką ir truputį keliai turi būti aukščiau, negu jūs sėdite ant klozeto. Padeda žarnynui išsituštinti daug efektyviau. Daugiau judėt, kaip sakiau, pritupinėt, valdyt stresą. Streso irgi daug mano video, aš įdėsiu biohaikingo pratimus, kaip kvėpavimo būdu valdyti stresą, vakare valdyti stresą šviesos pagalba ir keli pratimai tiesiog prie sienos pakėlus kojas, pakvėpavus. Kiek įmanoma sureguliuokit miegą. Tas labai sunku. Aš pati žinau, kad didelį įtampą, jeigu turite, ten turi seminarą, ką vakare sunku užmigti, kad ten ir kvėpuoji, masažuoji taškus ir visa kita, bet stenkit. O šiaip yra pozos jogos, sudėtingesnė poza kairėje, paprastesnė dešinėje, tai irgi storajam žarnynui ir jo veiklai aktyvuoti. Tai labai efektinga. Ir kas bus, kai jūs susitvarkysite, kokia nauda? Daug privalumų, stipresnė imuninė sistema, jau sakiau, 70-80% imuninės sistemos ląstelių žarnyną. Daug ligų išvengsite, bus sveika senatvė, ne taip, kad aš gyvenu ir vos painu ir dar demencija prasideda. Nes psichinė sveikata, antrosios smegenys, serotoninas, psichinė gerovė, geresnė medžiagų apykaita. Geriau apdorojamos visos maistinės medžiagos, tai ir svorio kontrolė.
sveikesnė oda. Tai žinoma ir klasikinė medicina, ir kinų. Mažiau virškinimo problemų. Vidurių užkietėjimas, dings pilvo pūtimas. Tai investicija į bendrą gerovę. Ir ypač venkite vidurių užkietėjimo. O šiaip grįžtų atgal, kad turėtume tikrai sveiką žarnyną, reikia truputį pasistengti, žingsnis po žingsnio. To labai visiems linkiu. Žiūrėkite dar kitus mano video, kuriuos duodu aprašyme ir rašykite, kokių kitų video pageidaujate. Sėkmės visiems, mano mėlyjeji, ir sveikatos. Baigiu.